Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Rytas šį vakarą bebaigęs, bet CFLKL pirmenybių ketvirtąjį ratą žaidžia prieš paskutinęsias rungtynes ryto arenoje. Tomas Lekūnas pirmoji pasvaliečių pozicinė ataka, Jenikas Frankė, tikras pieno žvaigždžių komandos atakai baigs Kaune su Žalgirio ekipa. Eimantas Bendžius visiškai laisvas, Didžiūnas vietoj didžiai Silly. Netrukus pasirodys aikštėje, čia vėl pieno žvaigždės, vėl lygiai taip pat, Kipčevičius taip pat laukia savo šanso. Ir dar kartą iš toli pataiko. Reikia grįžti Echodui į gynybą. Vėl pieno žvaigždės greitajame kontrpuolime su bonusu Dagoberto Bendžiui. Susirauna. Artiomo Parachuskio. Bendžius dar kartą laisvas. Ir dar kartą meta taikliai. Dar kartą Lekūnas. Išmaudo čia ir Parachuskį, išmaudo pirmiausiai Eimantą Bendžių. Lorvas likusias, vis antros minutės. Geras perdimas po krepšio Echodą, sutvarko Jenika Frankė. Įdėmas per Sučą, šiam asmeninė pražanga. Už vaidybą, galima. Aikštėje ne viskas, Sučio pasirodymas apskritai yra baigtas. Šiose rungtynėse jų Pasvalio pieno žvaigždės demonstruoja kietą charakterį ir turi dviejų taškų pranašumą. Kartą bando asistuoti, vėl leidžiasi baudos aikštelę. Šulskis. Gerai sujudėjo kamuolys, puikiai žaidžia kamuolį pieno žvaigždės. Džėjus Rytas, taip. Geras pikendrolas, klasiškai žaidžia Rytas. Žaidžia agresyviai Nydiemas. Randa Parachuskį, labai geras aštrus perdavimas. Pagailėjo kamuolį Lekūnas Penijai, pastarasis prieš tai buvo pataikęs iš toli. Čia dar ir Deividas Sirvynis. Parachuskis pasirodys aikštėje. Lekūnas iš toli, pataiko Tomas Lekūnas ir išmeda pieno žvaigždės. Vėl Jensi Geitas į pagalbą. Įdėmas iš toli. Perlaiko kamuolį Baltarusis. Arnas Butkevičius 24 atakos sekundė. Lekūnas lysteli baudos aikštelėje. Žingsnių nėra, Šulskis laisvas. Pataiko iš toli Vytautas Šulskis ir iš karto minutės buvo dirba gynyboje. Tomas Lekūnas Butkevičius. Frankė turi 4 pražangas. Ne, Frankė turi 2 pražangas, bet komanda turėjo 4 pražangas. 6 pralaimėtų rungtynių iš eilės. Tai buvo jau 17. Pieno žvaigždžių nesėkmė. Komanda su 16 pergalių lieka 5 vietoje. Vilniaus Rytas iškovojo 24 pergalę, pasivėja Klaipėdos Neptūną, tačiau klaipėdiečiai turi 1 mačą atsargoje. Rezultatyviausi šių rungtynių krepšininkai, šeimininkus į pergalę vedė daugiausiai 19 taškų surinkęs Arnas Butkevičius, po 13 pridėjo Artiomas Parachuskis ir Eimantas Bendžius, po 11 surinko Derekas Nydgemas ir DJ Silly. Pieno žvaigždėse rezultatyviausiai sužaidė su 7.